Aš esu Ignas Ramanauskas iš Pagėgių savivaldybės. Ūkininkaujam, bandoj turim dabar 55 karves. Su dalintuvu šeriamės jau 7 metai, prieš tai buvo senas dalintuvas, dar pakeitėm į naują. Išsirinkome Štraumaną, nes atkreipėm dėmesį į daug bendrovių pasirinkusias, o jos jau šeriasi ne vienus metus. Ir jų našumas yra daug didesnis, vis tiek daugiau valandų sukas ir žiūrėjom paprasčiausiai dėl ilgamžiškumo. Šiaip to, kiek žiūrėjom, Štraumanas yra jau pažengęs į priekį daug. Turėjom dar ir kitų dalintų deminių persivarę, bet realiai žiūrėjom, kad reikia labai galingą traktorius. O kam tas galingas traktorius šertis, jeigu galim ir su silpnesnio traktoriu pasišerti. Nusprendėm rinktis šitą dalintuvą. Buvo pas mus demonstracinis kitas, bet buvo per galą išmetimas pašarų. Per galą labiau skirta kaip siauri takai, o pas manęs buvo jėdžios padarytas. Tai paprastesnis variantas. Su šiuo dalintuvu dirbame jau nuo lapkričio pirmos ir dar niekart nebuvo pasivedęs. Viskas tvarkoje. Patenkinti, dabar ženkliai greičiau tas visą šėlims vyksta, ką mes savo valandą laiką trukam ir pasišerti, ir sumaišyti, ir viskas apdirbti. Gan efektyviai greitai supjausta, greitas sumaišymas, jeigu nesmulkytas pašaras. Nu, pasižiūrėjus ant mūsų ūkio, kol viskas sumaišauda, važiuoju iki tvarto, jau visas pašaras būna sumaišytas. Tai ruloną ir nesmulkintą ruloną mečiau, viskas kaip puikiausiai supjausta, dar peilio jau kiek laiką negalandau nieką, jau yra biškiai pabukė, bet kuo puikiausiai supjausta. Dabar pradėjome naudoti hidrofoksą atpjovėje. Ir buvo problemų iš pradžių, kol su kaušu kandom. Pašaras skaita, nes ir tos žiemas jau nebe žiemas, pusiau vasaras. Tai pradėjo kaisti, vis tiek iš vienos pusės pešiuoja, iš kitos jau žiūri vieną pusę, jau toje pradės kaisti, jau jiemi tenais. O nas gal jau sugeris, jau buvo problema dabar šiuo metu, kai pradėjom pjaustyti. Nebiškai pašarą neįsimeta, žymiai greičiau. Su atpjoviu atpjauni viską gražiai kaladėm, nei jo išpešiuoji, nei išdraskai, nei leido orai sulasinės. Ir daug paprašiau, prie padalintuvo pasidedi kaladę, su kaušu gražiai sumyti, nereikia važinėti, o tą sulasinę murdytis. Nu, dabar su šituo dalintuvu, su apivėjai to hidrofoksu, yra žymiai visas darbas paprastesnis. Seniau reikėdavo kapstytis po porą valandų su šakėm, prikrenta nuo kaušų, nuo visur, o dabar gražiai kaladė pjota nuo pat viršaus iki apačios. Ir viskas. Yra daug efektyviau, daug paprasčiau. Pats pagrindinis dalykas pašaras sustaupo ir kokybė yra daug geresnė. Geriau realiai niekam nesugalvočiau, kaip atpjauti ir pašerti tas karves, kaip su atpjovi ir dalintuvu. Šerimas malonumas dabar jau yra, nereikia tada eiti porą valandų su šakė kapstytis. Rekomenduoju visiems pasimėginti. Nebūtinai šį dalintuvą yra vienos raigis, Agrotekoje yra didelis pasirinkimas atpjovėjų ir dalintuvų, visko į ten. Pasimėginkit patys, pasižiūrėsit ir nuspręsit, bet sakau, mano nuožiūra, tai patarčiau pamėginti.